Labą dieną Lietuva minės Laisvės gynėjų dieną. Tiesiogiai iš studijos ir minėjimo renginių. Ką daryti ir ko nedaryti, jei jūsų kiemą užklysta laukinis gyvūnas, atsakys gamtininkas. Apie tai, kas svarbiausia svetur, LRT užsienio naujienų redaktoriai. 2 valandas tiesiogiai iš studijos ir svarbiausių įvykių vietų. Labą dieną Lietuva tariame 14 valandą.